1869. Jau 74 metai, kaip Lietuva imperinės Rusijos sudėtyje. Mūsų raštas uždraustas. Tačiau už lietuvišką žodį kovoja vis daugiau narsių žmonių. Nors dalis žmonių abejingi lietuvybei. Knygnešių gretos nuolatos auga. Mes nepasiduosime. Быстрее в город вернемся. Ну и куда он подевался? А черт его знает. Прыткий сволочь. Тихо. Ушки на макушке. Чешите кусты. Ну все! Упустили мы его! Заткнись! Оба! Давай ищите его быстро! Быстро! Задолбали, ну что мы все время по лесам бегаем? Смирно! Стройсь! Форму поправил! В поиски пошел! Да задолбали! Ща я тебя задолбаю! Сволочи! Надо с утра, кто? Но мажосос. И преупи. Дек ты на это, ёшки неши. Понаши. Жинай кяля и преупи. Gal ir žinau, ale tam stelimus atnevietinis. Ta kelių nežinai. Galėčiau užrodyti užtinkamą monetą. Nedzinksi? A tai ką tu ten neši? Koks tavo reikalas? Skambantis. Žinai tam stelę? Už diktinaitę gali šiknon spyrę susilaukti. O štai už knygas gali ir svečias Siberijos šalis aplankyti. O kitą kartą ir kulipkos gali gauti. Tai ką dabar darysim?
Gal man jau švilpk? Švilpk. Jeigu nori kartu svečią šalis lankyti, švilpk, rupužė. Sakysiu, kad mes kartu. Ką tu čia dabar aš? Palėdėk iki prieupio. Kapeikos nepagailėsiu. Nusiramink, aš pajokavau. Maskolių nuo seno nemėgstu. Be to mes ir darbo panašų darom. Nešam žmonėms tai, ko jiems labiausiai reikia. Tu neši, aš nešu. Tuo mūsų panašumai ir baigėsi. Supratai? Ne. Bet tu pokštas mėgsti. Knyga. Svarbiau už viską. Knyga Lietuvos ateitis. Degtinė pragaištis. Be sukilimo nieko nebus. Bet tu senis piekos turi. Gal pats sukilime dalyvavai? Oi, ne vieną aš ten nudabiau. Ir dar daugiau įdausas nusiusiu. Aš čia kiekvieną karmelį žinau. Jeigu panorėsi, ne vienas žandaras gyvas neišeisi iš miško. Tu lietuvius girdai. Gyvuliai tu juos verti. Kas tau, seni? Bene, dalgeliausi tvoji. Einam. Joškė, baltosios neš. Prasau. Atnesi. Senas žaltys. Malonu su tavimi draugauti. Oi, su Dulskiu prie Babelio. Gerai maskoliams įkritėm. Net plunksnus dulkėjo. Už sukilimą. Ką tu čia dabar? Už sukilimą, sakau. Už mano žuvusius brolius. Dėkti nedaug galvoj nesukilimas. Šiuo naktį par naktį gaidėliai gėdoja. Šiuo naktį par naktį tu čia senė nesimuistik. Gerk, pasakiau, reiškia gerk. Sukilimo didvariu, nes kitaip snukį išmalsiu. Gerai pasakiau. Arba žandarus pakviesiu. Pažiūrėsiu, kas tada bus. Girtu. Melas. Sunkios. Tau ne šaudika. Tau. Tu arklą į rankas reikia įduot. Ar moki dar? Sulunkios. Melagis. Aš buvau prie Papelio. Ėjau su Dulskiu. Nuo pat pradžių ėjau. Ir tavęs tamstelę ten neregėjau. Ta tamsta man apie savo žūsius brolius nepasakok. Ir sukilimo vardo savo vapalioniam nederliu. Tu Lietuvos vardo neminėk. Toks kaip tu. Ne piršto nepakrūtis, kad tėvynė nuo Maskoliaus išvaduotų. Nieko tamsta negali. Šitai šnapsa maut. Plevizgot. Nieko tu tėvynė neduodi. Nieko tu jai nedarai. Aš galiu tave pravesti. Aš visos miškus žinau čia. Tokį įvarnių seinė. Aš pats nuvarnių. Žinau, ten knygnešiai renkasi. Aš čia visus miškus žinau. Visas lapės uolas pažįstu. Aš tave pravesiu, seniai. Aš
tave pravesti. Sukilėlis. Su tokiais sukilėliais sukilimas nė neprasidėjęs būtų. Gerai, kad žmonių nebuvo. Galėtum patylėti šiandien, seniai. Bus dar sukilimas. Bus. Ir aš jame tikrai dalyvausiu. Pasakosi tai jau tikrai. Pasakiau, kad būsiu. Reiškia, būsiu. Ir Maskolio, kai turėsiu šauninką, čia iš tikro neliks. Ne šaunikose tautos stiprybė. O kame? Gal tavo šitose knygose? Lietuva yra širdyse, o ne rankose. Baigtų čia man miško kiškius juokintų. Knyga neša žinę. Žinia neša meilė tėviniai. Meilė tėviniai neša laisvę. Laisvė tai gyvent kaip nori. Laisvė. Laisvė iškovosi tik žinodamas, kas ta laisvė ir... Gyvenat kaip gyvuliai. Paės, pamėgot, pašik. Pat tu kaip gyvulys. Štai aš einu, saulutė šviečia, geras oras ir nieks man nepatrugdys. O kai tuos išvarysim, o tada... Plunksna, ne kardu laisvė kovojama. Varniuose susitiksim su vyskupo Valančiu, pats pamatysi. Nieko nebus, senė. Lėkariaus tau reikia. Ar bent vaistų. Nusibaigsi tu man čia dabar. Ką aš tada darysiu? Dėk, dėvė. Savas tabakas ar iš memelės? Labai diena, mergelė. O, gilaus šulinio skanus vanduo. Pavaišinsit iš troškusį. Linksmu, Alės. Susitiksim dar.
kalnų žiūrėjau. Geras berniokas. Tu čia ko? Dėda, duok kapeiką. Dėda, duok kapeiką. Kapeikos nori. Kad kapeiką gauti, reikia darbą įdėti. Nu, prašau. O tu... Arklius varyk, sakau! Tėvą paprašyk! Lodaris. Uf. Jeigu bus pagarbintas. Išdrybo visas tas jos grožybės grūs. Gal čia peklom vėl taip? Vienas ar du? Marytė. Marytė krik per tai žveng. Žasis. Į krūmus. Господине? Вел босиком. Горелку с отнешку. Запад. Ай. Ай. Так лонг, господин отец. А ты не бутыри, а? Штекс. Вел напил. Неси скупи, ну. Šeitim. Sato. Sato. Nu, paskatytis. Nu. Tata, žandarai ateina. Drybo. Būkit sveiki, bernai. Nu. Vėl. Imam. Imam. Oi, man užbarzdos tik. Tim. Na? Peklon. Viską. Baigiam. Juokos. Muškis. Ką? Tave peklomą. Vien sardo. Marytė krikšt. Kas tu toks? Sardai žvekit, žasis. Iš kur tu būsi? Mandruolį. Контрабандистская сволочь! Веди нас к нему! Ползи, сказал, быстрее! Что ты медлишь? Сейчас, все. Ща я тебе! Сколько тут можно таскаться по этим лесам? Что тут? Давай быстрее показывай! Ждет.
Чё встал? Здесь? Да. Давайте. Если была бы моя воля, я б тебя здесь на месте укокошил. Пан Джентар, помилуй, моляю, он точно, точно здесь был. А вот это мы сейчас и узнаем. И лучше ты б нам не лгал, собака. Давай, вставай. Вставай быстрее! Пошли. Тебе что, жить надоело? Его здесь нет! Я вам говорю, он точно, точно здесь был. Был! Да сплыл! А был он здесь на самом деле. Как вы мне все надоели. Пани жандары, я вам богом клянусь, честно говорю, он был. Вот, посмотрите, костерочки еще тепленькие. Уничтожать, как крыс, крыс! Меня баба заждалась, а вот работать из-за таких, как ты. Мачмедай! Мачмедай! Курт, мачмедай! Мачмедай! Смело, Павел! Куда живешь? Ну, посмерга свожаю. Тинкар, повещу дубернус. Повещу. Драук! Kurgi taip leki? Palauk savo mergas, arklį nuvarysi.
А на деда Сергей Библию скайте. Первому мы слебезовой мокина. Катуча слебезовой. Дедос, дедос. А ты? Кишись там солец и про деньги жмоню покольби. Книга? Я раздалихас. Бет вистек Москоля без шаутова не ишварисим. Георгий, вистек с тупейс шауникайс висай. Москолис негали visos tautos попес пауда лайкит, кай виса таута кай пора стови. Так вот. Не стови. Не стови, так? Нет. Не стови, нес не жино. О, не. Žino, nes, neskaito. Šimtą kartų girdėjau. Tai tamsta mokyt sponė, matau, kokį pusvalandį jau knygą atvirkščiai laiką. Čia toks naujas panskas būdas knygą skaityti. Važiuok, važiuok! Stoj! A ty Mažvydas ne vėdėl? Vy starik, sėdoj. Sėdoj barodoj. Ne vėdėl. On tu tavęs knygį nosit. Što-то я тебе не верю. Мужик, не лги. Не лгу? Что везешь? Опять ты! Вылезай! Пане жандары! Помилуйте! Добрый день, пане жандары! Как хорошо, что я вас увидел! Видел я этого гада! Ну, этого Мажвидаса. Где ты его видел? Он... Когда ты его видел? Он больной, весь хромой, кашляет. И куда-то там пошел, мне кажется, вот этой дорогой на восток. Попер. Если поспешите, догоните. Точно, точно не вру. Честно, капитан, генерал. Ты мне на глаза больше не попадайся. Дольше проживешь, собака. Спокойнее. Он... Saugok Dievę nuo karo, maro, bado ir maskolių. Kad kojas vado, kad girdės bažnyčio nekeltų! Pekloj, kiek nori girduoklį! Pekloj! Kam buvo sakyti, negert! Kol perausiai negalvi, nesupranti? Duvanokit, milista, duvanokit! Maskolis tau, milista, eik! Ir girdės, dago nesirodim! Nieko savo, kunigėlis. Vyskupas. Valančios. Pagaliau. Pagaliau atvykai. Viešpats tave čia atvedė. Tu tik pasižiūrėk, kas dedasi. Vyskupas, kai man atvažiavo, o jie vis tiek girti būdavoja. Oi, vaikė, eime vidun. Eime Dievo namosna. Ir kiekvieną dieną šitą. Rodos jau ir suprato visą. Bet tik tu susuk ir vėl prie senų darbų. Tokie tie žmonės, vyskupė. Tokie jau tie žmonės. Mokyti juos reikia. Jei reikia, tai ir su lazda. Prastai atrodai, sūnau mano. Eisi prigult, pailsėt. Tada ir pasipasakosi. Ačiū tau, vyskupė. Dar rėlkos! Skolo neduodu. Niekada neduodu. Balandžius ateina. Dabar tai jau bus.
Телайминаюс вешпац. Dar nespėjai prisilakt. Gerai. Mažvydas mirė. Sakė, kad daug jam padėjai. Norėjau, kad būtų sumokėta. Palaidokit, kaip pridera. Keturiasdešimt metų knygnešiai kovojo dėl lietuviško rašto, dėl lietuvių tautos savimonės ir pilietiškumo. Tūkstančiai knygnešių pernešė šimtus tūkstančių lietuviškų knygų. Vien vyskupas Valančius įkūrė ir apsaugojo daugiau nei šimtą slaptų lietuviškų mokyklų. 1918 metais knygnešių darbas davė vaisių. Lietuva tapo nepriklausoma.